Kodėl būdamas kokiam nors seminare jaučiuosi galintis daug nuveikti gyvenime, o grįžus namo po kelių dienų tai dingsta, nors ir taikau gauti informaciją. Puikus klausimas, taip kitko tai yra dažnas klausimas, kaip nebūtų keista, ir teko pakankamai nemažai diskutuoti šio klausimo tema. Tad pasidalinsiu savo matymu, savo patirtimi ir pastebėjimais. Įsivaizduoju, kad kasdienybėje, tavo gyvenimo kasdienybėje, tarkim, tu turi 10 kW energijos, tai yra tavo kasdienė būsena, tavo galimybės ir taip toliau. O nuvažiavus į kokį nors seminarą, renginį, tarkime, yra pakankamai stiprus pranešėjas, kuris dalinasi savo patirtimi, atmosfera, žmonės ir taip toliau. Ir to, tarkim, renginio visa energija yra 100 kW, 10 kartų daugiau negu tavo. Dėl to tau yra taip gera jame būti. Jaučiasi pakylėjimas, įkvėpimas, daug įdomių ir nestandartiškų minčių ateina. Atrodai toksai galintis labai daug padaryti, daug nuveikti. Bet, kai baigėsi seminaras, tu grįžti į savo kasdienę aplinką, kuri nepasikeitė nuo to, tu grįžti į savo kasdienę rutiną ir, kitaip tariant, grįžti į savo energetiką. Tai jeigu tai buvo geras renginys, pavyzdys, tu grįžai su, tarkim, 15, 20, 25, 30 maksimum kilovatų energijos. Ir po truputėlį pradėjai taikyti tą informaciją, bet vis tiek ta energetika pradėjo vis labiau mažėti iki tau priimtinos. Ir jeigu pasisekė pavyzdys, po seminaro, po taikomos informacijos, tu dabar turi nebe 10 kW energijos, o pavyzdys 15. Tokiu būdu mes tobulėja mūsų galimybės, protiniai sugebėjimai ir, kitaip tariant, mūsų energetika taip pat nuo to kyla. Bet galiu pasidalinti būdu, kuris padėtų padaryti proveržį po tokio renginio, dar, sakykime, daugiau tos energijos sukelti. Tai ką reikėtų daryti? Kitą kartą, kai būsi tokiam renginyje ir jausi tą pakylėtą būseną, jausi tą pakylėtą energiją, pasistenk užfiksuoti, kokia tai yra būsena. Kas vyksta su tavo kūnu, kas vyksta su tavo mintim, kas vyksta su tavo emocijom, kaip tu jauties. Tu turi įsiminti tą būseną. Ir kai grįši namo, sąmoningai įsišaukinėti tą būseną. Tai reiškia vis sugrįžti tą momentą ir prisiminti, kaip jauteis, ką mąstei, kokia būsena buvo, kitaip tariant, kaip tu jauteisi. Ir vis atlikdamas šitą metodą, vis iššaukinėdamas tą būseną, turi didelį